Sveiki, jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Šis savaitgalis netekčių metas. Vieno iš šviesuolio netekome, o kitą minėjome mirties metinės. Praėjusią savaitę buvo viena iš ramesnių Raseinių policijos pareigūnams. Raseinių vaikų globos namų auklėtiniai bei socialiniai darbuotojai pristatė savo kūrybinių darbų parodą. Netektimis pažymėtas praėjęs savaitgalis. Vakar į paskutinę kelionę palydėtas žymus mūsų kraštietis, Raseinių krašto garbės pilietis, rašytojas, eseistas Marcelijus Martinaitis. 77 metų sulaukęs garsus poetas kilęs iš Raseinių rajono Paserbenčio kaimo. Nors didžiąją dalį savo kūrybiško gyvenimo kelio mūsų kraštietis praleido gyvendamas sostinėje, tačiau tikrai nebuvo retas svečias gimtinėje. 2010 metais, kai vyko steigiamasis Raseinių krašto ateities sąjūdžio Rasai suvažiavimas, poetas tarė sveikinimo žodį, kalbėdamas apie svarbų ir brangų žodį sąjūdis. Dabar jį vėl turime prisiminti jau nepriklausomoje Lietuvoje. Pirmasis sąjūdis buvo prieš, o dabar telkėsi už, kalbėjo poetas. Jis pastebėjo, jog pastaraisiais metais Lietuvoje ypač jaučiamas noras telktis ir kalbama apie tokį visuotinį sąjūdį, kuris buvo anas pirmasis. Tačiau turbūt vargu ar įmanoma atkurti tokį sąjūdį, koks jis buvo. Stebuklas būna tik vieną kartą, atviravo Marcelijus Martinaitis. Bet vis dėlto matau, kad siekiai yra panašus. Tai moralinis apsivalymas, teisėtumo siekimas, korupcijos stabdymas, pagaliau tautos išsaugojimas, kalbėjo Raseinių krašto garbės pilietis Marcelijus Martinaitis. Jūsų dėmesį siūlome paskutinį Raseinių krašto televizijai duotą anapilinį išėjusio poeto interviu per Maironio parko atidarymo iškilmes. Gerbiamas rašytojas, iš tikrųjų, kaip reikia jaustis, kada jūsų, sakykime, idėja yra įgavusi jau kūną ir gražų pavidalą? Matot, ne visada, bet būna taip, kad žodis tampa kūnu. Ir štai po metų, pernai rudenį, tokiu maždaug laiku, čia Raseiniuose buvo ištarti žodžiai, kad reikėtų kažką padaryti, pastatyti paminklą. Ir štai po metų paminklas yra. Yra ir jis bus čia, bus Raseiniuose, vis stovės amžinai turbūt. Ir štai Maironis grįžo į Raseinius. Kaip pats vertinate būtent tą Rasų iniciatyvą, vis dėlto esate pats sąjūdžio narys ir bet kokiu atveju kiekviena idėja šiais laikais yra jau reikalingas tas materialus? Matot, kiekviena idėja turi kas nors atsiliepti. Daug idėjų gali pareišti. Pasiklauso, paploja ir viskas baigėsi. Štai čia idėja nenutrūko, jinai tapo kūnu. Ar jaučiate šventę šiandieną dūšę, buvo mes visi raseiniškiai tūlitai? Be abejo, aš matau, šitiek žmonių susirinko. Galvojau, važiuodamas, kas čia bus, lyja, vėtra, Rasenius buvo užpolusi, medžius laužė, bet štai nepalaužė žmonių, paminklų niekas nepalaužė. Manau, kad čia ta vieta bus, istorinė vieta bus. Praėjo jau 5 metai, kai anapilin iškeliavo Raseinių krašto garbės pilietis kunigas Vytautas Griganavičius. Penktosios dvasininko mirties metinės pradėtos minėti ten, kur daugiausiai laiko ir praleido šis žmogus – Raseinių švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje, kurioje buvo aukojamos šventos mišios. Vėliau šviesaus atminimo kunigo brolio iniciatyva minėjimas vyko Raseinių krašto istorijos muziejoje, kurio darbuotojai paruošė ypatingą parodą su asmeniniais dvasininko daiktais ir fotografijomis, padėkos ir apdovanojimo raštais, paruoštomis skaidrėmis iš ankstyvių gyvenimo momentų iki pat mirties. Muziejaus direktorė ir darbuotoja sako, prisimenančios šį žmogų kaip be galo nuoširdų, geranoriška, šviesų ir išmintinga, niekada neatsisakantį padėti. Mes laukėme šitos dienos, jau rengėmės jai ir brolio, Vytauto Griganavičiaus brolio prašymų mes paruošėme parodą ir tokį atminimo renginėlį trumpą, šiltą, tikėkimės ir tiesiog, kad prisiminti šitą žmogų. Direktorė, kokį jūs atsimenate, Vytautą? Taip, iš tiesų atrodo, lyg ir labai būtų svarbu, kad žmonės žinotų,
kad kas keletas metų, štai jau prabėgė 5 metai po mūsų Raseinių garbės piliečio kunigo Vytauto Grigonavičiaus išėjimo Anapilin. Ir vėliau tikriausiai dar praeis 5 ir dar 5, kad mes muziejininkai, tikriausiai Raseinių bendruomenė, visi žinoma amžinatilsi kunigo giminaičiai, minės, atsimins, rinks atminimo valandas, bent žodžiu mintim atsimins tą šviesų mūsų ganytoją, kuris iš tiesų ne vienam raseiniškiui ir ne tik raseiniškiui tikriausiai, įsirėžęs atmintim kaip ypatingo nuoširdumo, gerumo, šilumos žmogus. Ir svarbiausia, kad jis dvasininkas. Ir svarbiausia, man atrodo, kad tokio, štai mums kartais ne visada pažįstamo rango žmonės, sugebėjo Vytautas Grigonavičius būti taip arti kiekvieno žmogaus, nesuklysiu pasakydama, kiekvienos organizacijos, tame tarpe ir muziejaus. Jisai visus atsiminė, labai gražiai perleisdamas per savo tikriausiai asmenybę, fiksavo įvairius istorinius įvykius, dalyvavo juose ir ragino ir skatino visada žmonės šypsotis, gyventi. Ir žinoma, labai svarbu, kad jis didelį indėlį yra įnešęs į Lietuvos, o į Raseinių krašto istoriją ir kultūrą. Taip. Sakykite, Loreta, kokį jūs atsimenate kunigą? Aš jį atsimenu nuo širdų, be galo gerą, be galo linksmą ir tiesiog visada pasiruošusi prieiti prie tavęs ir tave pakalbint, palabint, visada pasiruošusi. Jeigu tu nedrįsti prieiti prie jo, tai taip pat pasiruošęs prieiti prie tavęs. Tokį paprastą ir žmogišką labai. Praėjusią savaitę, anot Raseinių policijos komisariato viešosios policijos skyriaus viršininko, buvo tokia, kokiu norėtųsi ir daugiau. Tai yra viena iš šamesnių. Be jokios abejonės, mūsų krašte vėlgi neapsieita be smurto artimoje aplinkoje bei vagysčių atvejų. O bendroje sumoje per praėjusią savaitę pradėta 17 ikiteisminių tyrimų. Tai Raseinių krašte, sakyčiau, viena iš retesnių savaičių, ypač savaitgalis buvo labai ramus, telefoninių skambučių labai stipriai sumažėjo, kaip nekeista. Aišku, mes tuo džiaugiamės, kadangi tas mūsų darbo krūvis sumažėjo, tačiau imant iki teisminius tyrimus, mes jų registravom 17, tai jų, ką sakyčiau, nelabai sumažėjo. Iš tų 17 iki teisminių tyrimų registravom 5 nusikalstamas veikas, tai smurtas artimoje aplinkoje, kas kiekvieną savaitę jų nemažėja. Registravom 4 vagystės, vieną melagingą pranešimą policijai, buvo registruotas neteisėtai laikomas šaunamasis ginklas ir 2 nusikalstamas veikos viešoje vietoje. Kelių eismo taisyklių nustatėm 72. Iš viešos vietos buvo pristatyti 7 neblaivus asmenys ir surašėm 17 kitų protokolų už kitus administracinės teisės pažeidimus. Tai kaip minėjau, savaitgalis buvo gana ramus, už kokių didelių incidentų nebuvo. Aplamai dabar analizuojam mūsų šito ketvirčio rezultatus. Tai galiu pasakyti, kad lyginant su praeitų metų ketvirčiu, aplamai nusikalstamų veikų padidėjo, sakyčiau, labai daug, beveik 43,6%. Pernai pirmą ketvirtį turėjom 172 nusikalstamas veikas,
Tai šiais metais jau turim registravę 247 nusikaltimus. Tai, kaip matote, labai stipriai išaugo nusikalstamumas. Jūsų manimu, kokios priežastys? Priežastys, nepasakyčiau, kad čia kažkokios didelės priežastys, aišku, gyventojai kreipiasi. Labai daug registruojam smurto aplinkoj, nes pernai čia tik tai tas įstatymas, kaip sako, įsigaliojo prieki, dar buvo ta praktika formavus pirmą ketvirtį, o šiuo metu jau registruojam visas nusikalstamas veikas. Sakykite, iš praėjusią savaitę 5 vagysčių, kokios tai buvo, ar tai tos vadinamos tradicinės vagystės iš priestatų garažų? Ar kažkas skirtingo? Kažko ypatingo nėra, buvo pavogtas automobilis Raseinių mieste, bet ten automobilį pats savininkas buvo palikęs raktelius. Tai automobilis buvo rastas nusikaltėlių paliktas kitoje vietoje, sekančių nakties metu kitų radome. Daugiau paprastis vagystės buvo iš ūkinių pastatų, nekažko ypatingo, didelių žalų nėra padaryta. Vienas melagingas pranešimas, koks tai buvo pranešimas? Melagingas pranešimas tai buvo, neteisingai pranešė apie įvykusį nusikaltimą. Tai kada mums melagingai praneša, mes įspėjam už atsakomybę, jeigu mums melagingai praneša, tai pradedam ikiteisminį tyrimą. Minėjote savaitgalis vienas ramesnių. Prielaidos gali būti neišmokėti pensijos pašalpos ir panašiai, ar tai tiesa? Taip, jaučiasi, kada pradeda socialinės išmokas išmoka, automatiškai gauno pinigėlių ir, žinot, įsigyja alkoholio. Ir mes jaučiame pagal skambučius, kad daugiau mus skambina. Aišku, nepaslaptis pas mus skambinančių labai daug neblaivių. Tai iš karto dar padaugėja, aišku. Vakar rajono kultūros centro meno galerijoje vyko Raseinių vaikų globos namų auklėtinių bei darbuotojų kūrybinių darbų parodos pristatymas. Apžiūrėjus darbus, tikrai nelabai noriu sitikėti, kad tai tokių jaunų ir talentingų vaikų darbai. O kas nustebino labiausiai, tai kad siuvinėjimų vašeliu užsiima ne tik merginos ar moterys, bet ir vaikinai. Iš suvinėtų paveikslų buvo galima aptikti ne tik įvairaus dydžio, bet ir įvairių tematikų. Tai ne tik gamtos vaizdai, gyvūnai, bet ir šventųjų atvaizdai. Tiesa, suvinėti vaikai pradėjo įkvėpti ir paraginti vaikų globos namų direktorės, kuri ir buvo pagrindinė parodos iniciatorė ir sumanytoja. O šią iniciatyvą greitai įsijungė ir visi socialiniai darbuotojai. Labai džiaugiuosi matydama visus, kurie rado laiko atėti čia. Todėl, kad jūsų atėjimas čia yra nepaprastai svarbus šitiem vaikam. Mes irgi taip pat suaugusieji prisidėjome prie tos parodėlės, padrasindami juos. Galbūt ne kiekvienas norėjome ir parodyti savo darbus, bet dabar toj parodoj taip viskas gražiai susidėliojo ir vaikų, ir darbuotojų darbai, kad iš tiesų labai džiugina. Aš taip pat norėčiau papasakoti apie pradžių pradžią. Esu didelė avantiūristė, nemokėdama nieko, visada sakau, kad aš jau esu darius ir turim pradėti daryti. Ir visą laiką su visais mokausi. Ir pati taip vidui visada pagalvoju, kas bus, jeigu nepavyks. Bet patį pirmą siuvinėjimo darbą aš pradėjau taip pat globos namuose. Tai teko daryti kažkada darbų pamokose mokykloje. Tada man nelabai sekėsi, buvau gana hiperaktyvi ir nenusėdėdavau suole. Dabar tenka dirbti su tokiais vaikais ir juos mokyti. Kantrybės, ramybės, kruopštumo. Ir mums visai neprastai sekasi. Nors iš pradžių buvo visko. Žinote, kaip sunku vaiką priversti šardyti, kai yra blogai kas nors padaryta. Aš įsivaizduoju, kiek jie kartų mane keikė, kiek jie ant manęs pyko. Bet visą laiką aš jiems minėjau, kad mums dar kaip padaryti nereikia. Mums reikia padaryti labai gerai, kad mes nustebintumėm kitus.
Tai todėl šitų darbų atsirado daug, nes iš tiesų tekdavo net ir priversti tuos darbelius pabaigti. Nes pradeda tai visi su labai dideliu entuziazmu. Bet va, pabaiga būna paprastai sunki, bet vis tik mums pavyksta pabaigti. Aš labai džiaugiuosi, kad su šitais darbais vaikai atrado daug ramybės. Lygiai taip pat, kaip ir mes suaugusi, kai aš sakau, mes grįžtam iš darbo ir prie rankdarbių išsivalom galvas. Nes iš tiesų šitiek daug emocijų, kai darbas padidintų emocijų srity, kai tu turi perfiltruoti visas bėdas, visas nelaimės vaikų ir pareini iš tiesų tuščias kaip kempinė ir tam, kad tu galėtum ant rytojaus ateiti darbą ir vėl padėti tam vaikui. Tau svarbu pačiam būti labai ramiam. Tai aš manau, kad kiekvienai kolegijai mano lygiai tas pats, kaip ir man, ko gero tokie pat pojūčiai yra. Noriu pasakyti, kad globos namuose mes ne tik suvinėjam, mes ir mezgam, ir neriam, ir lipdom, ir dirbam su vairiomis technikomis. Ir tikiuos, kad kitais metais, tokiu metu, globos namai Raseinių visuomeniai pristatys kitokio pobūdžio parodą. Turbūt ne mažiau įspūdinga, todėl kad mūsų aruodai yra jau pilni kitų darbų. Ir mes būsim labai laimingi, galėdami kur nors surengti, galbūt net ir šitame kultūros centre. Tai mums labai yra svarbu, kad visi pamatytų ir suvoktų, kad šitie vaikai tai nėra kažkokie prarasti vaikai. Vaikai su neigiama gyvenimiška patirtimi, kurie nenori, negali. Ir tiesiog auga vartotojais. Aš manau, kad taip nėra. Jie visi ypatingi. Jie yra labai kūrybingi. Tik svarbu juos... Tiesiog svarbu, koks žmogus prie jų prieina. Ir jeigu tau užtenka kantrybės, ir tu savo asmeniniu pavyzdžiu gali parodyti šitiem vaikam, kad gyvenime yra ir gražesnių dalykų. Ne tik tai vartoti alkoholį, rūkyti už kampo, vagiliau, žiūrėk, kuris ir pasikeičia gerą pusę. Ir tai yra didžiausias mūsų pasiekimas darbe, kai mes galime tą neigiamą vaiko energiją paversti teigiamą, kuri virs į šitos darbus. O šiaip, kalbant, pajuokaujant, kaip teko išdirbti vienoj parduotuvėje perkant audinius ir siūlus, mes visi čia sėdė ant adatos. Ir sėdė turbūt ilga. Aš manau, kad daugumai išėję iš globos namų, galbūt, neturėdami kokio uždarbio, jie galės prisidurti savo rankdarbių prie savo pragyvenimo. Nes jau dabar mūsų mergaitė žino, kad iš globos namų negalima išeiti, nemokant nusimegzti kojinių. Tai čia pats mažiausias reikalavimas. O jeigu jie vaikai sugeba padaryti daugiau, tai yra nuostabu, nes ko gero šeimose ne kiekviena mama turi laiko. Ir ne kiekvienas vaikas dabar šitokiam informatikos pasaulyje nori tų rankdarbių. Yra didesnių pramogų, jų supratimu, sėdint prie kompiuterio. Tai mes labai džiaugiamės, kad mes juos galime pakreipti tą linkmę ir visi susiglaudę, sėdėdami, kai apsidirbam darbus, atliekam pamokų ruošą, galim visi susėsti, pasiuvinėti, pasidalinti savo patirtim, kas kiek padarė, taip kaip prieš šią parodą. Atostogų metu vaikai po 6 kėlėsi ir dar 10 valandą jų nėjo paguldyti, nes jiems buvo labai svarbu užbaigti. Jiems labai svarbu, kad jų darbus pamatytų. Tai labai jums dėkoju visiems, kas atėjote šiandien ir tikiuos,
kad televizijos ir spaudos pagalba sužinoja apie šitą renginį, apsilankys daugiau Raseinių miesto rajono gyventojų ir mus pagirs, gal sukritikuos, bet kiekviena nuomonė mums bus labai svarbi. Ačiū. Tiek direktorė, tiek visi vaikučiai buvo nuoširdžiai pagirti ir pasveikinti, jog kuria tokį nuostabų meną. Ir be jokios abejonės buvo palinkėta surengti dar ne vieną tokią parodą. Dėka geros raseiniškės ir raseinių veterinarijos specialistų, šis rytas nebuvo toks skausmingas kažkieno pervažiuotam benamiui katinėliui. Ankstų rytą, kai mažieji lopšelio darželio Saulutė auklėtiniai renkasi į grupes, šalia šios ugdymo įstaigos prie tvoros prisiglaudęs kniukimu pagalbos prašėsi suluošintas katinas. Niekas nežino, kada ir kaip pervažiuotas, tačiau nuo pagrindinio kelio nušliaužęs katinėlis baugiai dairėsi į kiekvieną, pro šalį einantį, lyg žinodamas, kad iš dažno gali sulaukti tik spyrio. Paskambinus Raseinių maisto ir veterinarijos tarnybos viršininkui Henrikui Medveckui ir informavus apie sužeistą katiną, 14 minučių bėgį atvažiavo šios įstaigos specialistai. Preliminariais duomenimis, tik ką apžiūrėjus sužeistą katiną, prognozės nekokios, pervažiuotos abi užpakalinės kojos. Mes tik spėjame, kad tai gyvūnas be šeimininko, tačiau galbūt kažkur šio katinėlio ieško šeimininkai. Informacijos apie šį neatidaus vairuotojo sužalotą gyvūną kreipkitės į mus, jei atpažinote kieno tai kačiukas. Ir dar kartą ačiū mielai raseiniškiai, kuri pagailėjo pervažiuoto katinėlio ir užėjo pas mus. Ir didelis ačiū Raseinių maisto ir veterinarijos viršininkui bei jo darbuotojams už operatyvumą. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Dėkoju už jūsų dėmesį ir susitiksime jau rytoj.